O dabar išpildom 3 karaliaus norus. Prenumeruojam, sekam ir spaudžiam patinka. Gerai, dabar žiūrėsim, galim žiūrėti Steveno Crowderio Kid Friendly Drag Show. Galima žiūrėti, Channel 5, man atrodo, žiūrėsim apie jo tą violence ir kaip įtakoja turbūt. Gal turėsim ir viską, kaip daro įtaką. Turėsim gal laikų ir viską pažiūrėti. Gerai, pradedam nuo Channel 5 dabar. Tai aplankys juodaodžių project, I guess. Čikago blokos, kur gyvena pagrindė juodaodžiai, kaip suprantu. Ir kalbins juos ir maždaug iš tos pusės apie tai, kaip repo kultūra ir tie podcastai visokie, kur, I guess, kalba reperiai vieni apie kitus, kiek įtakoja smurtą realiam gyvenime paskui, tai tokia mini dokumentika, I guess, vos negaunas iš Channel 5 su Andrew Callaghan. We gon' spin and spin again, we gon' hit our last friends, we gon' show him we ain't playing, we gon' leave him where he stand. That's really, that's all I wanna be, successful. Right, big goof ass, man. Check it out. BDA, you not gonna give me no 50 back. Hey, no, since you're in, you gotta throw up O-block. How do I do that? Yeah, throw up O-block. Everybody throw up O-block. We're here in the Parkway Gardens housing development in Chicago, otherwise known as O-Block, a 24-building complex on the city's south side. It's where Michelle Obama grew up, and it's also where drill music began around 10 years ago. This is Boss Talk. He's been here for a super long time, so he's gonna take us back to the very beginning where it all started. So right now you in the 44, you in one of the gutters building in the block. This motherfucker be the last building to get cleaned up. Oh, it's a roach. See y'all in the project. See a roach? That's a baby roach. That's gonna get bigger. That's gonna get bigger. Smoking the roaches and killing the rats. This bitch be dirty as hell. This building be dirty. I'm from this building. Bro, I used to be one of them motherfuckers that piss in the hallway and on the elevator too. I ain't gonna lie. My mom in the bathroom on BDN. Mes čia šnekėjom biškį tą temą, kur jaunimo užimtumas, ane? Ko tu gali tikėtis, kai yra toks project, kur vertė ten turto ir, blogą vietą jau čia dėl whatever priežasčių nesigilinu tą čia, galbūt ir valstybė kalta dėl to redliningo senai, galbūt ne, whatever. Bet ko tu gali tikėtis? Tu gimei ir augai tokiam blokė, kur perspektyvų kažkokių beveik nėra. Tu, tėvai aišku išvaro ten dirbti ar kažkur, jeigu turi abu tėvus iš viso, ir tu tiesiog turi eiti lauką ir, I guess, neturi ką veikti. Ir kieme, susirenka 5 žmonių ten, I guess, jie turi savo ženklą, kokį ten rodė, O-Block, savo tokia kaip grupė. Nieks neturi nieko, nieks neturi pinigų, tau arba repas, arba gal koks nors krepšinis sportas, gal duok dieve, išeities nėra jokios. Labai mažai galimybių iš tokio gyvenimo išeiti. Turi jau būti labai extraordinary žmogus. Realiai didžioji dauguma tiesiog tame užaugs, tame gyvens ir, greičiausiai bus nusikaltėliai, nes taip veikia projekt gyvenimas ten. The Wire serialas labai gerai pademonstravo narkotikų prekybą iš to aspekto. Dabar gal to mažiau būtų, tikiu, bet ten aišku, ir serialas, bet ten daug realybės parodė, Bet man tas ir yra, ko tu gali tikėtis. Tuo tarpu ten, kitam rajone arba kitur užaugę vaikai ten gali eiti būrelius, išeini į kiemą, viskas yra aplinkui, pavyzdys daug geresnis. Ir paskui tu galvoji, kodėl ten nusikalstamumas tarp juodaodžių didelis, kodėl jie vieni kitų žudo. Viskas prasideda nuo vaikystės, jaunystės ir nuo to, kaip tu augai, dar apie mokyklas, taigi jų net reikia ir apie mokyklas jų pašnekėti, kokiam ten stovi yra mokyklos. Jesus. There's one bathroom in here. I'm going to piss in the hallway. I still won't touch the buttons on the elevator. I'm straight knuckles. Because you think there might be pee on it? Spit, pee, and I used to do all type of shit to the elevator. I ain't taking no shit though in here. True that! True that! Come on! Love you, my nigga. Love you too, boy. I'm going to true that. And true that, man. Nigga up in your hood, man. One nigga true that. I ain't like a nigga in years, bro. Hey, everybody, what's up? How's it going? How you doing, man? That's what's cracking like, you feel? GDK. Come on. GDK. Folks came out of the Folks, the youngest GDK member. He invented GDK stands for Gangster Disciple Killer, a rival gang to O-Block. that shit. To you, what is drill Okay. music?
We started the word drill with our music. Like, let's do a drill. We started that shit. Like, how would you explain drill music to someone who doesn't know? Music that make you wanna kind of get outside and go just be outside. You feel what I'm saying? Make sense? You get on going? Yeah. So yeah, it turn you up. It give you adrenaline. Drill music is something that, I mean, in the grander scheme of things, you could see it as, you know, a hyper-violent offshoot of trap generally that, you know, sort of like came out of a very specific area. I describe drill music as it's violent, but mainly fiction. It's like realistic fiction music. So like, that's why I shot my video 4K Troll, shot it right here in this park. Right here where you standing at, I shot it right here. The lyrics are pretty intense in that song. Grab my Glock, then I grab my mask and hop out, then I blast. But he ain't like, he pulled out his strap and started shooting back. It sound like it's compact, to my I got a double back, it's finna crack. Yeah. But it's all entertainment, see what I'm saying? It's all for like the people. Like, cause like music nowadays is all about like controversial shit. Drama really makes money. Back to that breaking news live from Chopper to a mass shooting. At least 6 people shot. This all happening at 65th and King Drive in Parkway Gardens. So what was it like growing up in O-Block? We had to grow up. We had to really grow up and grow up fast. All that little boy shit went out the window. Everybody around this bitch got PTSD. Everybody around this bitch saying somebody die. You know what I'm saying? So it's like, we had a brotherhood that can nobody come between. We not letting nothing happen to none of us. Marlo couldn't even beat up OD. We gonna fuck Marlo ass up, boy. You better not put your hands on folks, boy. For them to pull a pipe out, hold on. And it's the same way. Like, we got each other, boy. On old girl, we ain't got no deities on BDN. What can you tell us about the year 2011? 2011. I experienced like my first friend get killed. My best friend OD, he died in 2011. In 2011, a Parkway Gardens resident named OD. Tipo mes... Blet, kaip lengva yra. Kaip lengva, kai tu gyveni žiauriai gerą gyvenimą, karo nematęs, konflikto nematęs, užaugai savo kieme, turėjai normalią mokyklą, normalius abudu tėvus, tipo, ir didžiausia dauguma žmonių Lietuvoje realiai vaikų taip ir užauga. Ne tik Lietuvoje, ten daug kur, tipo, Amerikoje dabar net negaliu taip sakyti, nes ten school shootingų plėt kas antras, nu, bet, tipo, aišku, ne, didžiausia dauguma ir Amerikoje užauga gan gerai. Ir kaip tu gali, kaip lengva tapti rasistams tiesiog tokioje vietoje. Pasižiūrėjo, juodaodžiai, ten jų yra tiek ir tiek procentų, atlieka tiek ir tiek nusikaltimų, tiek ir tiek žmogžudysčių. Ir paversi tai viską skaičius ir viską, bet tu tada pažiūri realiai ir, nu, mėgini suvokti, kokioje aplinkoje užauga. Nu, pavyzdžiui, kiek mūsų, ten kiek jie metų, 20 gal, nežinau. Kiek, žinai, mūsų matė, nu, užaugo gan greitai, tipo, iš nelengvo gyvenimo kiemuose va tokiuose. Ir tada matė, kur ten jų geriausius draugus užmuša, žinai, jauno amžiaus. It's fucked up. Ir kai tu realiai nematai, net nuo mokyklos laikų jau pradinėme matyti jokios išeities iš šito mėšlo. Gal muzika, vat, kai kuriem, gal sportas kai kuriem. Kokios kitos galimybės? There's no way. Ir tave, aišku, iškart auklėja kiemas, jau net ne tėvai, auklės tiesiog for the most part augins tam pačiam gyvenimui tie patys žmonės, kurie užaugo. Jo, nueik į mokyklą jų. Ir jo, nueik į mokyklą Amerikoje ir papasako, kaip tau seksis. Ypač į tą, kur juodaodžių pagrindė yra mokyklos jų rajonuose, tos public schools. Nueik ir pamėgink papasakot, kaip seksis tau ten. Ir tada pamėgink stoti į univerą, kur, jo, labai didelis šansas yra su tokiom paskolom juodaodžių įstoti iš project į univerą. O mes turim tokią galimybę. Nuo 1 klasės einam į mokyklą, pradinukai su šventė ir panašiai, viskas zaibis. It's not even close. Ten, sakau, The Wire serialas labai iliustravo keletą va tų tokių dalykų. Ten yra sezonas apie mokyklas. Kokią edukacinę sistemą, kaip veikia, kokius tikslus siekia, kaip sunku mokyti vaikus, kurie ten pusė iš jų ateina į mokyklą ten, nu,
keletą dienų, žinai, per mėnesį, nes turi ant kampo ten prekiauti narkotikus ar, tėvam padėti arba dar kažką. Žodžiu, yra labai daug issues. Ir vat matai, vat tas tos požiūrius, tai mokykis. Vat tas ir yra, ateina iš tokos suvokimo, kiek yra skirtingose vietose problemų. Ir kiek galima, vat tokių dalykų padaryti, kad tas planas kaip ir neegzistuotų. Nes sakau, kaip lengva būti ten statistiką mėtyti ar kaltinti tos žmonės, kurie gimsta į gyvenimą, kur toks beviltiškas atrodo, kad belenkas. Čia tau ne Lietuva, kur po mokyklos vaikai eina į univerus iškart. Ir vėliau sakai, kad lengvatos blogai. Kai praeitą savaitę kalbėjai apie valstybės lygmenį diskriminaciją. Aš sakau, kad lengvatos blogai. Apie diskriminaciją, bet per ko čia lengvatos? Ar ką turi minį? Aš prisimenu, kai mes kalbėjom apie seksizmą valstybės sankcionuojamą ir ten yra tragedija. Ir Bet aš nemanau, kad lengvatos blogai yra. Čia esmė ta, kad, ne taip problemas reikia spręsti, žinoma. Ir tai, kad tu dabar, gerai, tarkim šito vietoj, padėtų, jeigu pritaikom seksizmo pavyzdį, tarkim, valstybė pasakys, kad dabar mes prijungsim 50 juodaodžių, žinai, univerą. Ir valstybė apmokės. Visų pirma, tai būtų sankcionuojamas toksai rasizmas, nežinau, jo padalinimas, bet čia ne iš blogo, nežinau, ar tiktų tas žodis, bet diskriminacija vis tiek būtų, valstybė sankcionuojama ir jinai padėtų 5 žmonių, bet problemos nesprendžia. Tas pats su to seksizmu, kur mes šnekėjom praeitą savaitę, jo. Ten, aišku, biškai kitokia situacija, bet iš esmės panašiai, bet aš nesu prieš lengvatas čia. Gal aš netaip tą žodį suprantu, lengvatas? Jo, nežinau. Bet esmė, kad yra skirtumas, kai mes kalbam apie moteris, kurios realiai turi for the most part praškai viską, ką turi vyrai, visas teisės, kurias turi vyrai, ir tada mes turim juodaodžius, pavyzdžiui, kurie tokiam kvartaliu užauga. Tai yra turbūt labai skirtingi dalykai. Nes čia nėra galimybių. Actually nėra galimybių ir jokios net vilties išeiti. Ir čia nelengvatų reikia, ir čia ne kažkokio valstybės sankcionuojamo to reiktų. Aš nežinau, ar jie turi. Jie turi affirmative action, turėjo. Affirmative action. Kas buvo labai diskutuotina labai. Bet ten labiau... edukacinės programos, ten buvo biškai tas padarytas ir ten žmonės ginčias dėl to labai. Bet true. Problemos neišsprendžia, bet kažkas. Bet matai, čia, suprantu, biškai paralelių yra, bet labai skirtingos situacijos, nes mes ten kalbam grinai apie moteris, kur for the most part, jos didžioji vietoje dabar daugiau teisų turi už vyrus. Jos ir mokosi didesniais skaičiais, diplomus gauna didesniais skaičiais, tai ten, aš net nežinau, kokių lengvatų joms reikia, kai actually visas ir turėjo tas teisės, gal ne visą laiką, žinai. Bet, man atrodo, nesulyginama situacija su gyvenimais, kokiuose jie gyvena, žinai. O.D. Perry, which O-Block's now named after, was murdered, gunned down just outside the gates of Parkway Gardens. Čia Amerikoje, Čikaga, O-Block. Ar apie ką būtent? Ten apie moteris šnekėjom ir tas ten kita tema iš buvo čia iš savaitės senumo, tai nesipračiam apie tai. What was one of your favorite memories of you and O.D.? Man, I got a lot of them bitches though. He had this crazy ass dog named 50, bro. On J Money, bro. I was scared of that motherfucker, bro. Play with the dog. On Key Down, boy, I ain't playing with that motherfucking dog, bro. Y'all tripping. Motherfucker run up on me. Boy, bird.
Channel 5 su Andrew Callaghan, tokia mini dokumentika video apie vieną Čikagos bloką, kuris vadinasi O-Block, toks kvartalas, tarkim. Ir kaip repo stilius, drill rap, kuris ten realiai atsirado maždaug, ir kaip podcastai ir dainos ir žodžiai tose dainuose daro įtaką į tikram gyvenime vykstantį smurtą, I guess, apie tai. It's your bitch ass on, oh. Right now to this day, I still don't play with people's dogs. I don't give a fuck if that bitch a chihuahua. Bro, get your dog before that bitch die. On game. OD's murder was allegedly in retaliation for the murder of Shondale Tuka Gregory, a rival gang member who lived just a few blocks away on 63rd. Them was the sad years of my life, because I had just had my first child and everything. I'm really like traumatized. Like, I ain't know if was I supposed to crash out or fall back. And my mom used to be talking to me like, man, you got a daughter. Don't be like these niggas, don't die. How many friends do you think you've lost since then? Over 10 dead on this gang. Like 2 motherfuckers a year. I swear to God. Owen Platoon and motherfucking 11. Sherrod and Whitey and 12. You got LAN, J Money and motherfucker died in 13. My crowd gone. I gotta hang with up on them. I ain't gonna stunt. When it seemed like when folks died, folks' career took off. When O passed away, folks took that shit to another level. Chief Keef and Dirt and them came out. They lit this bitch up, you feel me? So it's like... Shortly after OD's murder, a close friend of his decided to make his first song, which would serve as an O-Block anthem, to celebrate the life of OD and diss Shondale Tuka Gregory. This friend was named Keith Cozart, aka Chief Keef. Hit a nigga up on Gil Fuck, I do drugs till I'm dead. O-Block, Rick City, bitch. Middle fingers to Shondale. I get out. On my son, I get out. October 4th, 2011. This bitch get the going up. The block busting, I just got out. I get out, I see Platoon and White. Folks got cocky as hell. I'm looking, I'm like, how the fuck y'all let OD get killed? Platoon put his head down. He like, man, go take your daughter upstairs. I'm finna holler at you. I take my daughter up. I remember Inky D them came up there. Deep as hell, everybody coming, they happy as hell. Fat Mac and Stu get the showing out. They get the fighting. Hey, Fat Mac, you remember I got out of jail, you and Stu started fighting that day? Him and Stu get the fight. Hey, folks them like, man, y'all showing out because folks just got out. Dirk and Reese come see me. All right. I'm like, I'm feeling love like a motherfucker. I'm damn. Folks them come rap with me. I'm like, how the fuck O die? You know they rapping with me. Boom, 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 boom. We talking all us and that bitch crying now. I'm like, damn. I just got out. We all crying right now. I'm like, the fuck? Fuck that. We ain't crying. We out here. We get outside. In the next 2 years, Chief Keef would go from a young O-Block rapper to one of the most commercially successful rappers in the world, with hits like I Don't Like and Hate Being Sober. Nesu girdėjęs net apie jį. Chief Keef made it more like global. And before you knew it, white America was doing the hokey pokey to murder music and unknowingly singing along to the anthems of an actual gang war playing out in real time. For a year, the conflicts of O-Block were a mystery to the general public. That was until one man came around and exposed the inner workings of Chicago's gang war to the world. So 2010, 2011, I'm in college and I'm doing commentary about hip hop. I had some hot takes about Kanye and Drake and stuff like that at the moment. So I was kind of gaining an audience. And I remember when the drill scene popped off. And I remember doing a video on Keef, and I was like, I love the music. I'm reading the comments, and everyone was like, yo, you're not telling the full story, okay? Because I'm going in there and I'm doing a quick video, and I'm like, yo, all his ops is dead. You know what I mean? He's dissing them. It's over. You know what I mean? These guys, we don't even need to know their names. And everyone was like, well, no, they're not dead. And actually, the guys who he's dissing just killed his guys. They were talking about people like Lil J. Screaming fuck OD. They were talking about the FBG gang. Nigga fuck T-Roy and OD, them dead bitches. I'm like, yo, nobody knows these people, respectively, because they don't have a hit song. Chief Keef is going crazy with hit songs. So I made this page called The War in Chirac, and I started covering basically just constant feuds that were happening. It's your boy DJ Academics, and now information has come to my attention. Now y'all know I call Lil Reese the Chirac Grim Reaper. Well, pretty much because every time you look through his mentions, you see a bunch of dead niggas. CBS Chicago is reporting that a 15-year-old boy... Čia yra karas mažoj skaliai.
Tipo, kaip ten tas posakis, karą lengva pradėti ir pragaras išeiti iš karo, taip ten, it's easy to start, hell of hard to get out. Bet čia yra karas mažoj skaliai. Vieni užpuolė vienus ir dabar tu prisimeni kaip tuos, kaip blogiečius, jų nekenti, tada tu atsikerši, tada jie atsikerši, tada tu atsikerši, tada jie atsikerši, tada atsikerši ir karas tęsiasi 100 metų ir dideliai skaliai panašiai. Amerika siunčia dronus, kurie žudo žmonės ten, kur įvaro baimę paprastiem vaikam, kurie užauga su dronais virš galvos ir kurie žino, kad amerikiečiai yra blogis. Tada juos rekrūtina į teroristinės organizacijas, kurie daro revanšus Amerikai, žinai, 9/11 kokį padaro, dar kažką, tada Amerika toliau bombina. It never ends. Čia yra karas mažoj skaliai. Kvartalė užaugo vienas gangas, šalia kvartalė kitas. Kažkas, nežinau, išpiso kažkieno ten paną. tą čiuvaką nušovė. Okay. Ir viskas. Turbūt reikėjo daug mažiau. Užteko turbūt tai, kad tu priešingam name gyveni, blėt. Ten whatever. Bet kažkas kažkada prasidėjo tokio ir dabar karas tęsiasi ten dešimtmečiais. 2014 čia jau buvo jau kaip pradėjo, tai jo apie 10 metį, tarkim, gal net ilgiau, I don't know. Bet tipo, ir kovoja, tipo. Ir kuria vieni apie kitus, žinai, muziką, tos distrakus vieni apie kitus, šaudo viens kitus ir that's the life. Ir tada tu jau užaugai gengė, tu jau išmokai panetkės, kai matėm tą vaiką mažą vedę, kur net nežino, ką reiškia žodžiai, bet jau diktuoja jam žodžius ten rival gango arba tenais ar panašiai, tipo, arba savo tai yra gango, kartoja. Tu esi užauginamas ir pagimdomas į tą patį dalyką, į tą patį ciklą, į tą patį ratą. Ir sakau, reikės extraordinary žmogaus turbūt, kad kažkaip išeitum iš to. Didžioji dauguma niekad neišeis iš to. Arba mirs tame, arba ten išeis kaip broken žmonės, kaip bebūtų, tipo, it's fucked. AKA Little Nick from 600 was shot multiple times and then he was brought to a hospital where he was pronounced dead by the Cook County medical examiner. At least he died doing what he loved best. Someone actually told me that these guys actually keep score on killing and coonery within Chirac. The most valuable coon is probably a legit award. The war in Chirac never stops. The coonery never fucking ends. Make sure you like, subscribe, and share. His War in Chirac series went viral, and the fans were now aware of the ongoing Chicago gang war, particularly as it pertained to the rappers involved. How many people do you think have died in the war in Chirac? Thousands. This past weekend, at least 52 people were shot, 8 of them killed. In the following years, between 2011 and 2020, 5,518 people were... Jie vadina Chirac, tipo Chicago, Iraq. Ir gang warsai tarp tų blokų skaityk ir jie... Ir čia, žinai, kaip publika ten sako, gang-related shooting, arba naujienose, gang-related shooting. That's the story. Čia yra tie mini-gangai tokie, gal ne tokie mini, aš nežinau jų dydžio, žinai, bet čia yra tie gangai. Ir ta repo muzika, aišku, papasakoja istoriją ir tas, kas gyvena, gali, ten ar žino, gali sujunginėti tos taškus ir parodyti tą karą jų, tipo, bet tiek tuščiai išvaistytų tiesiog be tikslo, I don't know. Were murdered in Chicago, to the amusement of self-proclaimed Chiracologists, who created a Reddit page, which now has over 175,000 members. But I've never seen a place where life was valued less than Chicago. To this day, I've never been to Chicago because of that. I feel like things bad everywhere. Things just bad in Chicago because, like, this shit came like a movie to people. Like, when it first got famous, people started, like, it was like we was characters. Like, damn, like, you got me look like an assassin. Drilling itself is an energy that once people latch onto that shit and you become invested in the story, it's like a soundtrack to a movie, and it sounds bad to say, but it's a soundtrack to a movie that you're watching live. You know, I'm looking at this not like on some voyeuristic, like, yo, oh shit, this is like entertaining. I'm like horrified. What I try to do is satire, hoping that people could look at that and be like, that looks ridiculous. These dudes, like, they're disgusting, right? People took it and they ran with it. Everything I thought that people would be like, yo, this is some sick shit, they loved. We have a bloodthirsty audience, especially in music. The more people die, when someone gets locked up, their streams are through the roof. Music sales, going through the roof. Trust me. I was a driving force in getting some of these guys, other than Keith,
eyes and attention and ears to some of their stuff. Did you feel responsible for like inflaming gang tension on the streets by covering things? Hell no. But let me tell you, this accountability is hard to take, man. They say, yo, well, you gave people nicknames. And when you gave someone a nickname of Grim Reaper, some other guy is going to start killing more to try to get that nickname. And I'm like, I don't believe I caused any murder, but if my videos, because they were popular, instigated any two parties, I'll take blame for that. But motherfucker, if you picked up the gun, I'm not taking blame for what you did, right? When I started covering the war in Chirac, niggas was dying every day already. I was on Twitter watching people bleed out, and I was like, I can't believe this is, like people getting shot like dogs, bleeding down, everybody filming it. And then you go on social media and everybody saying, I'm smoking on the pack. So you gotta take blame for you doing that. The parents gotta take blame for not being in the kid's life. The cops gotta take blame for them basically just like throwing their hands up in the air and saying, let everybody kill each other. Like these motherfuckers that like... Kaip keista, kad statistika rodo, kad juodaodžių daug miršta. I wonder fucking why, Jesus Christ. Everybody wants an easy scapegoat. Listen, stop acting like a bitch ass nigga and just fight, bro. Leave the pipes alone, fight. Oh, it's so fucked up now. It's like a 12-year-old just said, I'll pop you. So another 12-year-old. You like, bro, just fight him. Why do you think that happens? Because yeah, motherfucker think it's about being a shooter or a killer. Music played a part. But music won 100% why everybody doing this. It's your fucking mama and your fucking daddy. You get what I'm saying? It's your mama and your daddy, bro. It usually be your environment, but it's your mama and your fucking daddy. It's about how you getting raised, blood. Like, raise your fucking kids right. Oh. I don't think it's drill music at all, I promise you. If we was to take drill music away right now, and it be regular hip hop, it's still gonna be the same type of violence. Everybody wanna be a character now for the internet. On social media, beefing, making threats, making crazy comments, like going on live, you know, it's like, you know, waving the gun in the fucking camera. You know, it's like, it's almost like a competition to see who can push it the furthest and get the most attention. Because, you know, there is a fair amount of clout chasing, and, you know, that is a toxic element. In that way, do you think that drill is like bad for society? No, because the thing is like, the realities of what is being discussed in that music was there before the music was there. The music is just an expression of that, it's just a reaction to that. Like when you're talking about inner city gun violence, you're talking about poverty, you're talking about poor education systems, you're talking about like low access to food, you're talking about low economic opportunities. Those are the kinds of solutions that you need to apply to that situation. If you could go back in time, would you make war in Chirac again? You know, I've grown. Was it appropriate? Probably wouldn't do that again. I wouldn't do it again just because I think we're dealing with mental illness in Chicago. And when you see people are kids, these people who are doing murders, like Ronald No. 9 was like 17, doing drills and all that type of shit, it's easy to be outraged and also say, damn, how could you guys take a life so easily? But also you got to think about the cycle of mental issues that they're having, the trauma that they're suppressing. After the success of the War in Chirac series, Academic's formula was replicated hundreds of times, creating a concentrated YouTube algorithm that turned gang drama into an online mega industry. One of the channels in Ble, čia gaunas kaip realybės šou, kaip serialas gaunas, realiai jo, kaip apibūdino, tai realiai serialas, įsijungi ir pažiūrėti, šiandieną reperis toks ir toks vardas, susirėjo su tom ir ten klipai, viskas iš Twitterio, dabar visi telefonus turi, žinai, ten po savaitės atėnė, okei, tas jau miręs, kitas ten ir istorija tęsiasi, žinai, grinai serialas, perpaskui yra veiksmų, tipo gyvenimą ir įvykius. This algorithm is called No Jumper, which is quite different from the War in Chirac, but nonetheless features many interviews with gang-related rappers. Do you even know about gang shit when you first moved to Florida? When did you actually become a 5'5" Crip? You are widely known to be associated with the Hoovers. Some of the dudes who got caught up for this murder are like actual rappers who have videos out with many thousands of views. Again, like you say, a lot of the stories are hypothetical, but in this one, you actually mentioned that a specific rapper from Chicago called a girl 6 times while you were hanging out with her. Right, it just ran. You see what I'm saying? The shit just become, man, you know. So I went on the podcast and spoke to the host, Adam22, about the ethics of producing monetized gang content. Do you think drill music is bad for society? Yeah, definitely. How come? Because people
are in gangs killing each other and making songs about it and making it sound super cool. And even me as like a 38-year-old fucking white man, I listen to it and I think that it sounds kind of cool, and I struggle with that. But definitely I think it's probably, as much as I like listen to it, it's probably got to be a net negative for society, right? Just the romanticization of violence in general. Do you think you help make it look cool? I don't know. I feel like when they're on a beat with a fucking 808 going crazy and they're able to like rhyme and make less sense, that probably is like... What a tattoo. Čia Liza tiesiog jam ant veido. Liza Simpson jam ant veido. Labas, Monika. When it sounds coolest. Bet taip gerai, iš tos pusės žiūrint, aš beje žiūrėjau Adam šito No Jumper su Destiny, kai čia buvo nesenai. Bet taip gerai, iš tos pusės šitas platforminimo klausimas. Jisai pasikviečia tos reperius iš to pasaulio ir klausinėja, aišku, apie gengus, apie jų tos grupuotės ir apie jų dainas, tarkim, ir apie tą smurtą. Tu privalo, tipo, tu kažkiek, nu, bet esmė, tu negali labai atsakomybės dėti ant jo, jis apšviečia tą, kas vyksta, tipo, bet tu negali sakyti, kad tu esi kaltas arba, nu, bet gal ir galima, aš nežinau, vat, kur tą ribą brėšim, gal ir galima sakyti, kad jisai tą, vat, jeigu nebūtų tos platformos, daug mažiau žmonių žinotų, bet daug mažiau sektų, galbūt daug mažiau visko būtų, bet vėlgi, čia yra simptomai didesnės problemos. Simptomai didesnės problemos, nes tas prieš tai čiuvakas gerai vardino, kai nėra ekonominių jokių tenai šansų jiems išeiti iš tos aplinkos, užaugti iš tos aplinkos. Mokyklos edukacija, viskas eina velniop, tave indoktrinuoja į tą gyvenimą nuo pat jauno amžiaus. Ar bus podcastas, ar nebus, tu jau esi mėšlė. Taip reikia iš pagrindų tos kitus dalykus spręsti. Ir sakau, man atrodo, vaikų ir edukacija, ir mokyklos, ir vaikų žimtumas yra absurdiškai svarbus dalykas, ypač jauniems vaikams, bet... Nu, aišku, tėvai yra labai svarbus dalykas. They don't really talk about that in interviews, right? I mean, most like all the Chicago like gang members or whatever, it's like the amount of like street shit you're going to be able to get them to talk about in an interview is pretty minimal in comparison to the stuff that they're essentially saying in their songs. It just must be crazy because like you talk to so many people who like have died recently. Like you're like the last person to interview FBG Cash. Right there. His name's on the wall. Yeah. Do you feel any responsibility for like inflaming like gang beef by having so many gang members use this platform to promote themselves? No, because I mean, I feel like this is a hip hop platform that long ago has kind of been clear to me that that's more or less the gist of what we're doing, you know? Like there was a long time where I didn't do any street shit, you know, in the beginning it was mostly like SoundCloud type stuff and more like avant-garde, you know, internet shit. We've gone... Sure, I don't know. Kaip išspręsim tą problemą? Kaip jam pradėti spręsti tą problemą? Kaip žmonėm, kurie neturėjo ir neturi vilties, parodyti, kad yra viltis ir kad jie turėtų daugiau... Kaip čia? Kad žiūrėtų į gyvenimą ir galvotų, kad blet yra ir kitas kelias. Kaip įmanoma tą padaryti? Neįsivaizduoju, kaip įmanoma tą padaryti? Kad tie, kurie, va, tarskim, pradeda augti va tokioje aplinkoje, pagalvotų, blemba, aš neprivalau tą daryti, aš galiu ir tą daryti, ir tą daryti. Kaip sukurti kažkokių galimybių, kad turėtų tų galimybių, nu, kad jos realios būtų, aš neįsivaizduoju. Man labai liūdna šitą video žiūrint iš tikrųjų. Nes yra toks beviltiškumo jausmas, you know? Yra labai faina, kai tu turi pasirinkimą, kai turi sprendimus savo ir darai sprendimus savo ir dėl to tada atsiduri situacijai. Bet čia nėra pasirinkimų, nes nėra galimybių, net beviltiška atrodo, grinai, I just don't get it. Jie turi pirmą pamatyti pavyzdžių iš giminaičių arba draugų iš artimų žmonių turiminį. Jo, bet žinai, kad čia jau 5. kartą auga žmonių, kurie tam pačiam rajone ir blokiai užaugo. Ir visas gyvenimas, kurį matė, tai užaugau kieme, bifino su kitu. Mano draugai miršta, kai man 16. Mano geriausias draugas buvo nušautas, žinai. Kur jie pamatys kažką kitko. Ir dabar tie patys žmonės turi vaikus, paskui kurie išgyvena augina tam pačiam rajone. Taip, jo, mokykla yra užimtumas, bet tada vat mokyklos kaip veikia. Ten
Tu pinigų mesi mokyklas, nieko iš to nesigauna, pinigų metimas neišsprendžia problemos. Jo, vat jo, nes atrodo, jeigu tau jau 16, tu jau taip giliai tam žaidime visam, kad tavęs jau iš ten nebeištrauks, tipo niekas. Jau vien tas man tokį beviltiškumą iš tikrųjų irgi tokį sudaro. Jeigu tu jaunus vaikus užims ir viską dar, gal, bet tas irgi nesigauna, bet jeigu, čia labai mažą langą turi, kada tu gali juos gal pakreipti ir tai klausimas. Vaikų švietimo grinai, bet ten mokyklos, ypač public mokyklos, ten yra tragiškos tiesiog. Apie tai ten ir iš vis atskiras dokumentikas galima daryti švietimo sistemoje ir šiaip gan fakt, bet dar ypač juodaodžių, ypač tose kvartaluose, kur pagrindė juodaodžiai ir tos public mokyklos juodaodžių, tai oi, ten baisu. Ir iš vis negali niekur jų, nes jie nemokės gyventi kitokia aplinkoje, true. Daug, aš asiuminčiau, kad antisocialumo yra nemažai tokiuose aplinkuose. Ten labai blogai, kad iš vis rajonai, blokai tokie pastatyti, jei būtų išmėti skirtingose, kad tai būtų. Bet aš ir galvoju, ar čia ir nebuvo to redliningo pasiekmė, kur, aš matau, maišau, redlining. Ne, redlining, man atrodo, buvo kitkas. Illegal discriminatory practice in which a mortgage lender denies loans or an insurance provider restricts services to certain areas of a community. Jo, kur tu negalėjai paskolos gauti arba draudimo gauti, jeigu tam tikrose vietose esi. Tai pagrindė juodaodžių, kur juodaodžiai gyvena. Tai realiai labai apsunkino gyvenimą, bet čia paklojo, tarkim, labai senai. Dar yra blogai, kad ir po kalėjimo. Čia realiai man primena taborus. Tipo mes dabar galvojam, kaip išspręsti problemą taboro. Bet jo net neturėtų būti tada. Tas ir yra. Kai tu, klausimas, kai tu sustumi, tarkim, į mažą vietą, žmonės, kurie tada, negauna nei edukacinės situacijos ir tu, ten prieš 50 metų jų tėvus ten arba, jau senelius ten ar panašiai, užspaudė ekonomiškai, tada jos sustumė į vieną vietą ir tokį bloką gyvena, čia yra viską nugriauti ir išmėtyti ir pradam iš naujo, tipo. Grinai, bet tokio reseto tu realiam gyvenime nepadarysi realiai. Jo, matai, tu sakai, dažniausiai patys susikaupia. O kodėl jie patys susikaupia? Nes jie tik ten gali gyventi dėl ekonominės situacijos. Tipo, tu gal ne taip, kad su ginklu pasakė, davai, tu juodaodis, eik į šitą rajoną gyventi. Tiesiog, kaip 100 metų dėl to viso rasizmo situacijos, tu neleidai jiems ekonomiškai kažką užsidirbti ar kažkur padaryti, kažką. Ir buvo tarsi netiesiogiai sustumti į tas vietos, kurios iš vis gali išgyventi. Tai tame problema yra. Čia nėra taip, kad jie pasirinko. Dabar aš gyvensiu šitam kvartalė, šitam rajone, kur žudos visi. Taip. Jo, tas ir yra. Kaip lengva, kai mes turim pasirinkimą, tarkim. Kai mes turim pasirinkimą, žinai, daryti dalykus, kaip lengva mums įsivaizduoti, bet kai to būtent pasirinkimo nėra. Tada jo, kai tenais pasakė, kur ten turto vertė numažėja, jeigu juodaodis turi. Tai tiesiog sumažėja turto, žinai, vertė. Sudėtinga labai. Kur ten tą patį turtą, buvo tas kažkoks eksperimentas, kur tą patį turtą tipo įvertina, kai ateina baltieji žmonės ir tada, kai juodieji. Ir tipo juodaodžiams turtą daug žemiau vertina. Nes ten random subjektyvus kažkoks žmogus, vertina žmogaus turtą, tipo. Ir jisai turi kažkokius ten gilias problemas su juodaodžiais ir tipo, šitaip įvertina turtą. Jis tik tokių blokų, kaip pristatyta milijonas. Tu neturi pasirinkimo, kad pats, tipo, pasirenka gyventi ten ir panašiai.
Tai jau, aš nežinau, čia tiksliai visko neskaičiau, bet vat ir nuvertė, jeigu tu juodas esi. Nes jie paėmė tą patį būstą toj pačioj vietoj ir įvertinimui, tipo tam appraisal, nežinau kaip ten vadinasi, tas turto įvertinimą, pasamdė baltieji žmonės ir tada juodaodžiai. Ir juodaodžių buvo ar ten 2% ar kiek, on average ne vieną kartą tą darė, žemiau įvertintas turtas. Nu, tipo, prašau tokią va situaciją, tipo, excuse me. Į tavo tėvai turi būstą, gali jų statyti ir tau padėti įsigyti kitą, nieko neturi, reikia daug daugiau skapti. Jo, supratau, jo. Ir va tas ir yra, kad kai čia nėra taip, kad va šitie žmonės nusprendžia. Tų va žmonių sąlygos ir galimybės jau buvo ant tiek smarkiai pribotos, va to va rasizmo sistematinio Amerikoje, kur buvo, tarkim, prieš 100 metų. Ne 100 metų porą kartų. Seneliai buvo diskriminuojami, neturėjo galimybių finansinių ir panašiai, tada jų tėvai iš karto yra way behind, negu kad kitas būtų. Ir tipo, jeigu, pavyzdžiui, įsivaizduok, aš turėčiau vaiką ir jam palikčiau paskui porą butų, žinai. Jam nebereikia nuomos mokėti, jisai per ten nuo 18, ne barakė gyvena, nenuomojasi būstą, jis absurdiškai daug pinigų sustaupys iš karto, kaip ir aš padariau. Man pasisekė tai, kad aš labai anksti gyvenime savo butą nusipirkau. Tai realiai paskui 10 metų, kur mano bendramžiai, kai dabar ten nuomojasi butą ir moku už nuomą ten po 300 eurų į mėnesį, kiek pinigų per 10 metų aš tiesiog sutaupiau, nes man už nuomą nereikėjo mokėti. Ir tokie va tada paprasti dalykai, čia vieno žmogaus gyvenimas, bet tu pagalvok apie tą iš kartos į kartą, kai pereina. Va tas toks rasizmas, kur negavai galimybių, tavo tėvai, seneliai negavo tų galimybių, paskui negalėjo galbūt į normalius rajonus persikrausti, tada pastatė kažkas, pamatęs galimybę pigius kvartalus, va tokius daugiabučius pigius kvartalus pastatė, va čia affordable housing, bet affordable kam? Poor people. Kas yra poor on average, tarkim, juodaodžiai, nu tuo metu, žinai. Ir tu realiai pastatai rajoną, jo for poor people, tipo affordable, bet tenais vat, gali gyventi ne dėl savo pasirinkimo būtent juodaodžiai. Ir paskui po 50 metų matom situaciją vat tokią. Ir daug tokių po visą šalį, žinai, nu, tarkim. Nėra pasirinkimo. Skamba fucking beviltiškai. Aš sakau, vat ir tas toks mintis, kad tiesiog jie patys pasirenka ar kažką. It's not that. More in that direction, and like a lot of it's also the direction rap's gone in. It's tough to get away from the fact that the fans just want what they want. You know, as a content creator, you kind of have to follow the incentives to a certain extent. It's just been taken to the point where the fans like want this shit to be real. They don't want to hear you say, "I'll shoot you if you come near me." They want to hear you say, "So and so from the other side got killed because he fucked with me." Like the fans are really drawn to that kind of immersion, I guess. Whenever you grew up here, did you guys spend a lot of time in other parts of Chicago? Like, did you ever go like downtown or to other areas, or were you mostly here? I spent a lot of years inside this gate. Have you been to like a Cubs game or anything? No. You guys want to go to the White Sox game with us? Yeah, we go. Let's go White Sox! Let's fucking White Sox! Dabar, vat, kai tą vat padarė, aš galvoju, blet, gal rimtai, gal va toks, kad ir išsivedimas iš jų aplinkos. Parodimas, kad gyvenime egzistuoja kitkas kažkas, o ne tik jūsų dvikovas prieš kitus gengus ir ne tik jūsų rajonas, kur, kaip čia sako, gal net neturi galimybių kiti, jie užaugo tam rajone, niekur kitur net nebuvę. Gal net toks paprastas dalykas kažkaip jaunam amžiui, vadinai toks užimtumas, jauniems vaikams parodytų, kad there's more to life than this, you know? Go Sox! Yeah! Fuck the I don't Cubs, know. fuck the Orioles, fuck the Yankees, White Sox. White Sox! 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 Go Cubs! White Sox! White Sox! White Sox! White Sox! White Sox! White Sox!
They represent the South Side pride, that blue-collar man. Like, the South Side's way better than the North Side. Never wear condoms unless you have to. What's a situation in which you'd have to use a condom? Every time. Never. I'm married, so I haven't actually used condoms in 15 years. Raw dog Žmonė buvo klaida. stands for Jack Harlow. Jack Harlow only. Sorry. What's up? What do you think about condoms? When I think about condoms, I got 6 kids right there. Raw dog all day long. Jack Harlow is not my type. What makes White Sox fans different from other fans? Sometimes they wear white socks, but not on a regular basis. Loyalty. Why? Why? Are you guys from Chicago? No. No? Exactly. What do you think your most controversial opinion is? Like, what do you mean about that? For example, I believe that aliens have visited the United States of America. Nice. So do I. I also believe that the earth is not round. I also believe that the government is hiding another ship from us. I also believe that the government has taken over our country. Like, you think the earth is flat for real? Huh? You think the earth is flat? I mean, we have ideology, right? We have ideas. So, like, who are we to judge? White Sox hamburgers, Comiskey dog, right here. We got 2 patties, 2 scoops of cheddar cheese, and we put the pico and dagaya on top. Say it ain't so, Joe. Hamburger, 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 hamburger. What's your biggest fear in the world? Hot dog, hot dog, hot dog, hot dog, hot dog, hot dog. How do you feel about the rapper Yeet? He's alright. Can you name 5 songs? Turban, mad about that, sorry about that. Money is so big, and what's it called? Shit. What's your favorite thing about Yeet? It's the music. What would you say if Yeet was here right now? I don't know. What would you say if you could be digitally connected with Yeet in some form? Come on, Yeet, answer the goddamn phone. God damn it. We love Yeet! We made it! We actually Ar jis tiesiog gavo numerį jo ir tiesiog random skambinėjo vis ir tikis, kai jisai pakels? Man atrodo, jis vieną kartą pakėlė, man atrodo pasimokė, kad daugiau nebereikia kelt. Here, guys, fucking drink to that. We are like the epitome of sperm. We are sperm at its best. Wait, You're a what? philosopher. I consider myself a philosopher, yes. You guys want to hear my whole philosophy? Yes. Oh, shit. Oh, yeah. You guys watching this? This is my philosophy. You just saw it happen. I didn't know that guy. I could not associate with him of any particle of my own being, but I let him go through because he's a fellow human being, you know. So his agenda, you got to consider that. And he wanted to go through. It wasn't like negatively imperative to me, so I let him through. That's what I think we should all do. Čia iš tikro kontrastas gyvenimo, ne? Ką matėm ir ką dabar matom pabaigoje video. You know? Try to fucking make it better for everybody. If you can. Different team might be the same team in the long run. Biški panašus į Negranų, bet ne. Maybe different teams right now could end up being on the same team, but, you know, right now, he's not on my team because I don't know who the hell he is. But we're both at the Sox game, so I guess we're not on the same team in that sense. I need y'all for that documentary deal for sure. For sure. We'll definitely do it. I'm really push out to him. Ech,